Su didžiuliu malonumu perskaičiau autoriaus Vadimo Zizo antrai išleistą knygą Minčių architektas, kurios labai labai laukiau, nes jo pirmoji knyga, Nedekvatus aš, mane labai stipriai sužavėjo ir palietė širdį. Ačiū Vadimui iš tavo širdį, ačiū už tavo atvirumą, už tavo nuomonę. Labai daug gyvenimiškų pamokų, patarimų. Vadimas kalba apie tai, kas vyksta dabar, be jokių pagražinimų, be jokių viniojimų į vatą, viską žeria tiesiai, šviesiai, žemiška kalba, kiekvienam prieinama. Mano nuomonė, šita knyga tikrai turėtų būti mokyklose. Kas man labiausiai patiko, kad šioje knygoje Vadimas kreipėsi savo sūnų, tuo pačiu kiekvieną skaitytoją, užduodamas labai svarbius klausimus, kurie padės augti, padės labiau pažinti save, išsigryninti savo vertybės ir suprasti, kas tau gyvenime yra svarbu. Knyga, kuri dar kartą įrodo, kad viskas yra va čia, tavo mintise, tavo galvoje. Ši knyga privers susimąstyti bet kokio amžiaus žmogų, tiek paauglį, tiek vyresnio amžiaus. Nes, kai sako, nesvarbu, kokiame pasaulyje tu gyveni, o dabar mes gyvenam tikrai išprotėjusiam pasaulyje, svarbu, koks pasaulis gyvena tavyje. Tai perskaitę šitą knygą, tu labai labai daug suprasi, koks tas pasaulis tavyje gyvena. Ačiū tau, Vadimai, už tai.